Tęsėme penktąjį nacionalinį studentų ir moksleivių pianistų koncertmeisterių konkursą skirtą Lietuvos muzikos teatro akademijos 90-mečiui. Septintas numeris – Tereščinka Artiom. Antras kursas – Vytauto didžiojo universitetas muzikos akademija. Docentės Beatos Andriuškevičienės klasė. Wolfgang Amadeus Mozart, grafo Almavivos rečitatyvas ir arija Ai Džiavinta la Causa Vedro Mentrejo Sospiro iš operos Figaro vedybos, Giuseppe Verdi Rodrigo arija iš operos Don Carlo, Fernando Obrador Elvito iš ciklo balsui ir fortepijonui klasikinės ispaniškos dainos, Franz Liszt Tulės karalius ir Vytautas Kairiūkštis Aš viską užmiršau. Solistas Kazimieras Ivanovas, baritonas. Già vinta la causa, cosa sento? In qual laccio io cadea? Perfidi, io voglio di tal modo punirmi. A piacer mio, la sentenza sarà. Di dare una nipote in matrimonio. Coltivando l'orgoglio di questo mentecatto, tutto giora un raggiro. Speranza.
giusto domani tutto ella sa. Alla terra mi manca, Carlo mio, a me porgi la mano. Seine Narben,
Apsimojas ilgiai.